Aš tai šiaip esu mėgėjęs išgerti, neslepiu to. Ir... Mes turime bendrų potyrių. Tikrai? Taip. Ir jūs mėgėjęs išgerti? Koks ten, nežinau, ką reiškia tas mėgėjas, kokia tai riba yra, bet neperžengiant ribų. Aš visada sakau, kad vieną negronę gerti negalima. Taip. Koks jūsų mėgstamiausias kokteilis? Džinas ir tonikas. Džinas ir tonikas? Jo. Pabandykit būtinai negronį, vermuto su toniku. Tai Zuokas ar Šimašius? Aš labai tikiuosi, kad nereiks rinktis tarp tų dviejų. Nes ir bus tik vienas? Vienas kystas, kitas nešvarus. Tai... Bet blogiausio atveju vis tiek turbūt Šimašius. Metallica ir 16 hercų. Metallica? Metallica, aš irgi sutinku. O jeigu jums reikėtų pasirinkti vieną partiją Lietuvoje, šią tik minėjot Verygą, jūs pasirinktumėte draugauti su kuria nors partija? Stotumėte į kurią? Aš turbūt visą gyvenimą liksiu. Mano pozicija yra labai patogi. Aš tiesiog sėdžiu Facebook'e ir baru visus. Ir tai yra nepaprastai patogu, tu neturi jokios atsakomybės ir turi šiek tiek galios kalbinti žmonės. Baru tai čia bare? Ne, baru arba... Va, buvau labai apibaręs Šimašių vargšą, tai jis turėjo man šiukšlių išvežimo grafiką pakeisti. Čia jūsų ta akcija buvo? Taip, čia aš vežiau konteinerį. Tai čia jūs tas garsus žmogus, kur atvežė šiukšlius į valdybę? Taip, aš esu tas žmogus, taip. Va, kuo jūs apdovanojot? Už tai turi gerą nuomonę. O ką daryt, man žmona liepia. Jeigu turėtumėt kokią nors supergalę, kokią naudotumėt Seimą ten? Būtumėt nematomas žmogus. Ten. Esu labai matomas dabar. Tai. Karbauskio išjungimas iš elektros. Aš gal geriau norėčiau turėti proto daugiau galios, žinote, kaip... Kad joms lyg netrūksta, bet čia mes kalbame apie supergalės. Proto turbūt visada trūksta, bet jeigu ta proto gale galėtų būti tokia, kad skaityčiau, ką jūs galvojate. A, tai minčių prieš paklausdamas, va, tai tada būtų tokia... Supratau, tai minčių skaitimas stiprybė. Yra atsakymas, puiku. Didžiausia jūsų materiali svajonė? Privatus lėktuvas. Nes aš labai daug skraidau ir visuomeninis transportas yra labai labai atsibodęs. Koks yra su jūsų svajonių automobilis, tai jūs jį turite. Automobilis su vairuotoju, aš jums labai pavyzdžiu. Ir su mėlynom lemputėm. O koks būtų jūsų... Vaikis juokų šiandien svajonių, čia svajonių prievolė yra. Kodėl? Todėl. Jūs nepatinka automobilis su vairuotoju ir lydinčiu automobiliu? Manęs viena žurnalistė klausė, su kokiu automobiliu jūs vežiojate. Aš turėjau gerokai pagalvoti ir aš nesakiau, pasakiau su juodu. Aš tikrai tada nežinau. Jo, čia nesvarbu, svarbu, kad su vairuotoju. Taip, po su vairuotoju ir dar, ir man pasako, dabar jau sėskit, dabar jau eikit, tai, o mano svajonių automobilis tai yra didžiulis sunkvežimis. Kodėl? Nuo vaikystės tokį norėdavau vairuoti. Ta prasme, tikrai tai, vilkiką? Vilkikų tada dar nebuvo, bet buvo dideli, galingi kokie nors tie sunkvežimiai. Nu, kas nors toks. Ir ypač, kad atsirado tie, kur benosės, kada tu gerai matai, tai jeigu mane koks dėdė paveždavo, tai aš labai džiaugdavosi ir... O ką jūs vairavote iki tapdamas Seimo pirmininkų? Dieve mano, kokie 10 mašinų iš eilės, tai paskutinė buvo kažkai. Kažkai. Tai žmonos skolindavausi. O kodėl jūs neišvažiuojate iš Lietuvos? Aš jau buvau, aš esu reemigrantas. Aš 6 metus gyvenu Belgijoje. Ir tai karjeros posūkis. Ir su didžiuliu džiaugsmu grįžau prieš 5 metus į Lietuvą ir atgal net nežiūrėjau. Gyvenimo kokybė čia daug geresnė. Tai jūs nenorėtumėte laidoje emigrantai papasakoti apie tai, kaip yra gera sugrįžti, ne gera išvažiuoti? O, aš esu tą kalbėjęs auditorijoms, kurios didesnė negu laidos emigrantai žiūrimumas, bet kiekvieną kartą sakau, kad aš grįžau ne dėl to, kad turėjau, ne dėl to, kad reikėjo ir ne dėl to, kad kažkas pasikeitė, o tiesiog dėl to, kad tiesiog supratau, kad aš blogiau gyvenu Belgijoje.